Alytaus gidas – pirmas ir populiariausias portalas Dzūkijoje. Šeštadienio vakarą policijos pareigūnai gavo pranešimą, kad prie Miroslavo žiedo nuo kelio nulėkė du automobiliai. Pradžioje slidžiame kelyje mašinos nesuvaldė Ukrainos pilietis, kartu su sutuoktine vykęs iš Berlyno į Vilnių. Po to nuo kelio nulėkė ir kitas automobilis Volvo. Nors žmonės nenukentėjo, tačiau visureigio vairuotojai nepavyko išvažiuoti iš šalikelės. Kasko draudėjai vairuotojai aiškino, esą evakuatoriaus paslaugą vyras gaus, bet mašina iš griovio turi būti ištraukta. Į pagalbą atvyko Miroslavo ugniagesiai, kurie pagelbėjo į nedidelę avariją patekusiam vyrui. Ukrainiečių automobilis galėjo tęsti kelionę savo eiga. Alytaus gidas – pirmas ir populiariausias portalas Dzūkijoje.